Avinas. Pirmoje dienos pusėje netruks sumaišties, painiavos. Pasistenkite nesureikšminti smulkmenų, nesigraužkite dėl nedidelių nesėkmių. Jūsų ilgai puoselėtam sumanimui greičiausiai nebus lemta išsipildyti, tačiau nosiai aukštyn, į savaitės pabaigą prasidės jūsų sėkmės laikas. Jautis. Pirmoje dienos pusėje raskite laiko pabūti vieni, apmąstyti ateities planus. Į ateitį žvelkite optimistiškai, daugelį jūsų troškimų pavyks įgyvendinti, jei įdėsite pastangų ir darbo. Dvyniai. Pirmoje dienos pusėje tikėtinos geros naujienos, jos praskaidrins jums nuotaiką, nors neilgam, nes prieš akis laukia daug nepadarytų darbų ar šiaip neatliktų būtinių darbelių. Nusiraminkite ir nesipiktinkite. Jei artimieji atsisakys jums padėti, jie taip pat gali būti pavargę. Vėžys. Pirmoji dienos pusė. Pats darbymetis. Nesiblaškykite. Nepasiduodami pagundoms pernelyg anksti atsipalaiduoti, pasitelkdami savo diplomatinius gebėjimus, šiandieną galite pasiekti savo užsibrėžtų tikslų. Šiandieną taip pat palankus metas spręsti daugelį šeimyninių reikalų. Liūtas. Pirmoji dienos pusė bus gana sėkminga, galite nuveikti nemažai svarbių iki šiol atidėliotų darbų, tačiau stenkitės juos pabaigti, kitaip galite ilgam įklimpti. Vakarop venkite susibūrimų, nes galite sulaukti provokacijų ir nemalonumų. Mergelė. Pirmoji dienos pusė bus kūrybinga, tad naudokite savo vaizduotę kaip tik sugebate. Pasistenkite šiandien daugiau nuveikti, tai naudingas laikas. Galite pasirašinėti darbo dokumentus, aptarti savo darbo perspektyvą su vadovais. Svarstyklės. Pirmoji dienos pusė daug geresnė nei vakaras. Laikotarpis palankus norint suprasti savo pašaukimą. Jei optimistiška, palaiminta tiems, kurie siekia daug nuveikti dėl kitų, ne tik dėl savęs. Skorpionas. Pirmoji dienos pusė labai palanki aktyviai, intensyviai veiklai, tad visus svarbiausius darbus geriau planuoti ir stengtis nuveikti dar iki pietų. Tačiau antroje pusėje įvykiai gali pakrypti visai neprognozuojama kryptimi, gali tekti susidurti su impulsyviais, neapgalvotais aplinkinių poelgiais. Šaulys. Pirmoji dienos pusė pralieks labai greitai, nes turėsite daug darbų, kurie neleis veltui leisti laiko, net nepastebėsite, o jau kolegos kvies eiti pietauti. Popiet tempas sulėtės, todėl galėsite kiek atsipūsti ir ramiai užbaigti dieną. Ožiaragis. Pirmų įspūdžių šiandien pernelyg nepasikliaukite, ypač jei jis nelauktai geras ar atvirkščiai, itin blogas. Kad ir kokie globalūs būtų jums rūpimi klausimai, smulkmenų ir detalių vis dėlto iš akių išleisti taip pat neverta. Vandenis. Pykčiams. Ginčiams šiandien neturėtų būti vietos jūsų namuose. Vėlų vakarą galite pasijusti sudirgę, slopinkite kylančią pagundą išsilieti ant sutuoktinio. Žuvys. Pyktis gali būti kebli emocija. Tai žinoma atkreips jums rūpimo asmens dėmesį, bet atkreips nelabai tinkamu būdu, todėl nenustebkite, kad sulauksite panašaus atsako. Visgi pripažinkite savo, kad pyktis kyla dėl kažkokios priežasties, suraskite ją. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.